Rusijos agresija Kryme artina Lietuvą ir Lenkiją ir Kremliaus idėjų puoselėtojai Žemaitijoje šį vakar savaitėje. Labas vakaras. Bet pirmiausia, šis tas apie krašto gynybos finansavimą. Prieš 3 metus prezidentė Dalia Grybauskaitė, kalbėdama apie neformalų NATO šalių įsipareigojimą skirti kasmet krašto apsaugai 2 procentus bendrojo vidaus produkto, sakė, kai nerašytos taisyklės, reiškia jų nėra. Kai tokios nuostatos laikosi vyriausiasis valstybės ginkluotojų pajėgų vadas, nenuostabu, kad jokios kalbos apie 2 procentus negalėjo būti. Buvo atvirkščiai. Nuo tada, kai Lietuva tapo NATO nare, lėšų krašto apsaugai skiriamų nuo bendrojo vidaus produkto procentas tik mažėjo. Šiuo metu jis yra apie 0,7%. 2 kartus už Lietuvą mažesnė Estija savo krašto gynybai skiria 1,7%. Matydami Rusijos agresiją Kryme, Lietuvos politikai suskubo reikalauti didinti finansavimą krašto apsaugai. Atnaujinti visų politinių jėgų susitarimus dėl šalies užsienio politikos ir gynybos klausimų dabar siūlo ir prezidentė, o Seimas jai pritarė. Čia norisi priminti, kad pasirašytas ne vienas partijų susitarimas dėl finansavimo. Paskutinį kartą prieš 2 metus. Tačiau jo niekas nevykdo. Nevykdyti pažadų Lietuvoje tapo taip įprasta, kaip premjerui nusipirkti Patriot raketų už 600 milijonų litų, nors vienas kompleksas kainuoja daugiau nei milijardą. Lietuvos skiriamos lėšos šalies gynybai yra apgailėtinos, sako ekspertai. Iš 28 NATO aljansui priklausančių šalių už mus mažiau skiria tik Liuksemburgas, kurio kariuomenė iš esmės sudaro vien hercogo garbės sargybą. Šiemet Lietuvos krašto apsaugai skirta kiek daugiau nei 980 milijonų litų, arba 78% bendrojo šalies vidaus produkto. Būnant NATO nariais yra įsipareigojimas skirti 2 procentus BVP krašto apsaugai. Lietuva skiria tai 1 ar tai mažiau negu 1% ir akivaizdu, kad mes patys nesilaikome tam tikrų įsipareigojimų, tarsi velteidžiaudami, tarsi važiuodami zuikiu viešųjų transportų ir sakydami, kad NATO mus apgins. O zuikiu Lietuvos gynyba važiuoja jau seniai. Šiais sričiai skirtas finansavimas didžiausias buvo 2008-aisiais, siekė 1,246 milijonus litų. Prabėgus 6 metams asignavimai kariuomeniai sumenko beveik trečdaliu ir dabar yra tik kiek daugiau nei 100 milijonų didesni nei 2003-aisiais, kai Lietuva dar net nebuvo aljanso narė. Niekas neabejoja, kad agresijos atveju NATO mūsų ateis ginti, tačiau užtruks, kol sąjungininkių kariai pasieks Lietuvą. Per tą laiką mums reikės gintis patiems ir nuo gynybos priklausys, į kokią šalį, okupuotą ar vis dar laisvą, ateis NATO kariai. Ekspertai sako, kad dabar mūsų kariuomenės ginkluotė neturi pakankamos jėgos, leidžiančios rimtai pakenkti agresoriaus pajėgoms. Pasak atsargos karių, šiuo metu lėšos skiriamos technikai nesukuriančiai kovinio pajėgumo. Pavyzdžiui, už 200 milijonų litų nupirkti 2 išminavimo laivai, kuriuos, kaip parodė Ukrainos pavyzdys, lengva užblokuoti. Dar 70 milijonų kainavo sunkvežimiai, atliekantys tik logistinę funkciją. Už 30 milijonų planuojama pirkti 2 sraigtasparnius, kurie be ginkluotės gali būti naudojami tik transportavimui. Už tos 300 milijonų galima būtų nupirkti apie 4000 stingerių, nešiojamų stingerių. Tai yra priemonė, kuri sustabdė sovietų lėktuvus Afganistano kare. Nusodino tiek atakos lėktuvus, tiek sraigtasparnius ir sudarė galimybės pėstininkam, kovotojam ant žemės atlikti savo užduotis. Už šios pinigus taip pat būtų buvę galima nupirkti ir apie 600 kovai pritaikytų visureigių, arba papildomai 150 prieštankinių sistemų Javelin, arba 370 raketų šioms sistemoms. Visa tai, pasak atsargos karininko, padėtų mūsų kariams būti mobiliems ir pakankamai ilgai išlaikyti Lietuvos teritorijos kontrolę. Žmonių yra, nėra ginkluotės. Arba nėra ginklams šovinių. Dabar mes kartais juokiamės su bendražygiais, kad dabar yra daugiau geležies, bet nėra ką iš tos geležies išspausti. Ir kol Lietuvos pašonėje vyksta vis didesnio masto karinės pratybos, Kaliningrado srityje daugėja karinio kontingento, Lietuvos krašto apsaugos ministerija ir toliau planuoja pirkinius neturinčius ugnies galios. Už 100 milijonų litų ketinama pirkti dar vieną, šį kartą gelbėjimo laivą. Pasak majoro, tai rodo, kad politikai neįsiklauso į kariuomenės patarimus, trūksta jų supratimo, kokios ginkluotės reikia efektyviai gynybai. Su tuo nesutinka krašto apsaugos ministras. Jo teigimu, prieš perkant ginkluotę visuomet tariamasi tiek su kariuomenė, tiek su NATO ekspertais. Tie dabar taip save vadinantys
kariniai ekspertai toli gražu netitinka to, ko kariuomeniai reikia ir kokie yra mūsų poreikiai ir ką mes iš tikrųjų turime įsigyti. Aš manau, kad daug kur jie neteisūs, netiksliai vertina, arba tai yra jų asmeninis požiūris. Deja, net ir Ukrainos įvykiai, kaip matome, neatvedė į protą kai kurių politikų ir toliau deklaruojama, kad viskas gerai ir kad mes galime būti absoliučiai ramus. Manau, tai yra neadekvati ir neatsakinga pozicija. Ekspertai sako, kad didžiausia Lietuvos problema trūkumas efektyvios ilgo nuotolio priešlėktuvinės gynybos. Šią padėtį pakeisti galėtų NATO sąjungininkės. Amerikiečių politologas Janošas Bugaiskis teigia, kad Jungtinės valstijos galėtų pasiūlyti Lietuvai ir Lenkijai dislokuoti jų teritorijoje raketų Patriot. Premjeras Algirdas Butkevičius anksčiau nematęs būtinumo dislokuoti raketinę sistemą, dabar sako, kad jeigu reikės, mūsų šalis pati ją įsigys. Dėl raketų buvo aiškiai pasakyta, jeigu pasakys krašto apsaugos ministras, kariuomenės vadovas, kad reikia jas įsigyti ir pirkti, tai niekas tam netrukdys ir jie turi pakankamai šiais metais pinigų. Jie dar turi pinigų tikriausiai virš 600 milijonų litų. Viena sistema su visais radarais, su aptarnaujančia įranga, su raketomis, jos kaina gali siekti iki milijardo litų. Taigi, ar tai Lietuvai panešama našta, kai mes neturime elementaresnės ginkluotės, kuri irgi labai efektyvi? Tai apie pirkimą aš būčiau labai atsargus prie dabartinių mūsų valstybės finansinių resursų. NATO ekspertai Lietuvos gynybą vertina vidutiniškai, o tai toli gražu neskamba nei saugiai, nei patikimai. Be to, pasak ekspertų, jei NATO partneriai matys, kad Lietuva pati nesistengia rūpinti savo gynybą, tai ir jiems nebus motyvacijos padėti Lietuvai. Krašto apsaugos ministras tikina, kad iki 2016 krašto apsaugos finansavimas pasieks 1% bendrojo vidaus produkto ir palaipsniui augs. Tuo metu, kai ES tik žodžiais grūmojo prezidento Viktoro Janukovyčiaus valdžiai dėl jos veiksmų prieš Maidano protestuotojus, o vėliau ir Rusijai dėl okupuoto Krymo, ypač garsiai girdėjosi Lietuvos ir Lenkijos balsai, smerkiantys Janukovyčių ir Putiną ir skatinantys Europos politikus nedelsiant imti sankcijų, tai yra nuo žodžių pereiti prie veiksmų. O kai prezidentė Dalia Grybauskaitė Briuselyje ES vadovams pareiškė, kad po Ukrainos gali sekti Moldova, Baltijos šalys ir Lenkija, Lenkijos užsienio reikalų ministras Radoslavas Sikorskis pritarė tokiai nuomoniai. Vienu balsu kalbančios Lietuva ir Lenkija ir kviečiančios tą patį daryti visą ES ir Jungtinės valstijas. Toks vieningumas verčia prisiminti gerokai suprastėjusius paskutiniais metais Lietuvos ir Lenkijos santykius ir tarptautinių santykių ekspertų skatinimus Lietuvos politikams emocijas ir vidinės nuostatas pakeisti strateginiu ir pragmatišku mąstymu. Būtent įvykiai Ukrainoje ir Kryme, Rusijos agresija, leidžia daryti išvadą, kad kalbėjimas ultimatumų kalba su kaimynais ir asmeninės ambicijos daro mus labiau pažeidžiamus ir mažina mūsų valstybės saugumą. Savaitės svečias, ambasadorius ypatingiems pavedimams, buvęs ambasadorius Lenkijoje ir buvęs užsienio reikalų ministras Antanas Valionis. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai ar dabar metas Rusijos agresijos akivaizdoje kalbėti apie Lietuvos ir Lenkijos santykių perkrovimą tikrąją ir gerąją to žodžio prasme, tai yra, kad šalys vėl taptų strateginėmis partnerėmis? Mes matome, kad yra gera proga iš tikrųjų ir patiems permastyti daugelį dalykų. Ir todėl iš tikrųjų grįžti prie normalių santykių su tais, kurių interesai yra tokie pat kaip mūsų, pavojai didelė dalimi yra tokie patys ir kaimynai, kurie mes padedam, yra iš esmės tie patys ir istoriškai ir dabar realybei. Tai iš tikrųjų sutinku su jūsų nuomonė, kad laikas labai rimtai pasižiūrėti tos dalykus. Gerai, tai tada man labai norisi prisiminti prieš 2 metus Čikagoje prezidentės pasakytų žodžius, kad esą Varšuva draugais pasirinko Rusiją, o mus paliko atpirkimo ožiais. Tai prezidentė apsiriko, ar Lenkija dabar vis dėlto jau tuos draugus atrado mumyse vėl? Na, žinot, aš negaliu komentuoti prezidentės pasisakymą, aš esu užsienio reikalų ministerijos darbuotojas. Tačiau šiuo metu, dar galiu sykį pasakyti, labai aiškiai matoma, kad pravartu būtų sugrįžti ir artikuliuoti mums bendrus interesus. Juo labiau, kad, sakykime, esame NATO partneriai ir NATO gynybos planai, kuriais mes taip didžiuojamės, jie buvo parašyti papildant Lenkijos gynybos planus ir didelė dalimi tuose planuose, jeigu būtų aktyvuotas NATO Vašingtono sutarties 5 straipsnis, dalyvautų Lenkijos karinės pajėgos. Dėl to geri santykiai
interesų ir istorijos ir ko tik norit pagrindu yra iš tikrųjų labai ir labai reikalingi Lietuvai šiuo metu. Jeigu aš jūs teisingai supratau, tai išvertus į tokią visiškai suprantamą kalbą, jeigu kiltų konfliktas ir NATO turėtų pradėti ginti Lietuvą pagal savo įsipareigojimus 5 straipsnio, tai mus ginti ateitų būtų Lenkijos kariai? Na, ne tik, bet natūralu, kadangi jie kaimynai, tai visų pirma jie. Gerai, tai tada prašom pasakyti, Lenkija visada rėmė mūsų nepriklausomybės siekius ir mūsų euroatlantinės integracijos siekius. Vėliau abi šitos šalys, turiu galvoje Lietuvą ir Lenkiją, labai aktyviai rėmė jau Ukrainos siekius, irgi eurointegracinius siekius. Tai kodėl dabar nebeliko tų santykių tokių gerų? Aš galiu suprasti, kodėl toj trijulėje neliko Ukrainos prezidento, nes atėjo Janukovičius. Bet kas atsitiko su Lietuva ir Lenkija? Na, iš tikrųjų, jeigu prisiminti istoriją, aš nuo 90 metų dalyvauju vienaip ar kitaip Lenkijos-Lietuvos santykių formavime. Lenkija jau 90 metų kovo balandžio mėnesiais Geremio Kolupomis, tuo metu užsienio reikalų komiteto pirmininko, pareiškė, kad Lietuva, jog Lenkija išlaiko Lietuvos sienas, nekvestionuoja nei Vilniaus klausimo, nei sienų klausimo. Tai leido mums normalizuoti santykius, tai leido, jeigu jūs atsimenate, neutralizuoti autonomininkų veiksmus, tai leido mums paruošti ir pasirašyti sutartį. Ir tai leido mums tuo metu ir ateiti į NATO, ir ateiti į Europos Sąjungą, nes vienas iš kertinių dalykų buvo tai, kad mes mokam sutvarkyti komplikuotus santykius. Ir tai 97 metų pradžioje virto strateginę partnerystę. Ir čia reikia pasakyti turbūt, kad tiek kairieji, tiek dešinieji vienodai dalyvavo. Sakykime, prezidentas Brazauskas inicijavo visą kaimyninių santykių derinimo procesą. Strateginę partnerystę vasario mėnesį 97 metų Lenkijos Seime inauguravo Vytautas Landsbergis. Bet kodėl atsitiko, kad jie suiro taip stipriai? Na, žinot, man sunku analizuoti. Atsitiko todėl, kad iš dalies mes nevykdėm savo įsipareigojimų vieną. Antra, kai kurie Lenkijos ir aukšto lygio politiniai veikėjai vidaus politikos sumetimais pradėjo lietuvių kortą, kuri visada reiškia, arba Lietuvos Lenkų gynimo kortą naudoti savo, reiškia, retorikoje, savo pareiškimuose. Na ir po to įsisukom iki tiek, kad nebuvo jau kur ir trauktis. Viename iš savo interviu prezidentė yra sakiusi, kad bent kadencijos pradžioje ji bandė kalbėti su Lenkais, ji ten važiuodavo, bandė kalbėtis lenkiškai, sveikinti juos švenčių progomis, o paskui naujieji Lenkų politikai pradėjo remti būtent Valdemarą Tomaševskį, kurio tikslas yra priešinti pas mus tautinės mažumas. Tai bet leiskit paklausti, kaip gali taip atsitikti, kad valstybė nusileidžia iki to, kad Tomaševskis sugeba supriešinti dvi šalis? Jiems tai kelia taip pat didelių rūpesčių, kadangi provokuojamos vieni, ypač opozicijos politikai, stengiasi Lenkijos veikėjais pasinaudoti, valdančiai daugumai, kuri žymiai santūriau žiūri ir suvokia tą paveikslą visame jo sudėtingume, norėtųsi galbūt nereaguoti, bet vidaus politikų išprovokuoti jie turi daryti kažkokius atsakomuosius žingsnius. Na ir ta situacija nėra tokia jau taip paprasta, kad visi ten remia Tomaševskį. Aišku, atskiri spaudos leidiniai, ypač dešinės pakraipos, piešia, reiškia, tautos vado, vos ne visas numeris skirtas, teko matyti laikraščius ponui Tomaševskiui, koks jis šeimos tėvas, koks jis vienintelis čia Lietuvos Lenkų reikalų gynėjas ir koks jisai, reiškia, tautos iškilus atstovas, vos ne antras Pilsudskis. Jūs turbūt atsimenate, nes tuo metu buvote užsienio reikalų ministras, kai 2001 metų viduryje, apie rugsėjį, ruduo tai buvo, Lietuva ir Lenkija minėjo savo diplomatinių santykių atkūrimo 10-metį ir tuomet visą tai vyko Varšuvoje, ten buvo nuvykęs mūsų prezidentas ir kartu su Lenkijos prezidentu vieni kitiems teikė apdovanojimus delegacijos nariams. Toj delegacijoje buvo Valdemaras Tomaševskis ir jam taip pat buvo skirtas apdovanojimas Lenkijos prezidento. Tuomet jis sukėlė skandalą ir to neatsiėmė to apdovanojimo. Tai taip išeitų, kad tuo metu, kai Lietuvos santykiai buvo geri, Tomaševskis nebuvo toks labai artimas Lenkijoje ir neturėjo tokio didelio palaikymo, jeigu tokį... Ar jūs pamenate tą skandalą? Pamenu, aš dalyvavau
šiame susitikime, tai buvo Lenkijos prezidento rūmose, iškilmės, bet skirtos jūsų paminėtai datai. Ir iš tikrųjų jis tada išėjo, reiškia, iš būrio žmonių ir pasakė, kad jis negali priimti, nes, reiškia, Lenkija negina Lietuvos Lenkų reikalų ir taip toliau, ir taip toliau. Na, tai sąmoningas, aišku, noras sukelti skandalą. Tai mes visi, manau, ir Lenkijos, ir Lietuvos politikai, ir diplomatai turim suvokti tuos dalykus, kad yra žmonės, kurie dėja gyvena iš konflikto ir gerai klesti, jeigu yra konfliktas, bet dėja negaliu čia pasakyti, kad tai tarnauja Lietuvos ir Lenkijos santarvei ir santykių gerų naudai. O dabartinių įvykių, sakykime, kažkokio tokio renesanso barbariškų 19-20 amžiaus stiliaus veiksmų akivaizdoje, matyt, mes iš tikrųjų turim pergalvoti ir suprasti, kad iš tikrųjų be vienybės ir be normalių gerų santykių čia mes liekam silpnesni. Ačiū Jums už tą pokalbį. Ačiū. Šią savaitę, matyt, Krymo referendumo įkvėpta, internete pasirodė peticija raginanti Klaipėdos kraštą prijungti prie Rusijos. Saugumo departamentas pranešė, kad šią provokaciją išplatino Lietuvoje veikianti viešoji įstaiga Būkime vieningi. Ta pati įstaiga savo portale dėsto, kad Lietuva prisidėjo prie fašistinio perversmo Ukrainoje, o Lietuvos valstybė yra totaliai fašistinė. Ar tokia veikla neverta įvertinimo? Po reklamos. Tęsime. Pasak Saugumo departamento, šią savaitę internete paskelbta peticija raginanti Klaipėdos kraštą prijungti prie Rusijos, išplatinta Lietuvoje veikiančios viešosios įstaigos Būkime vieningi. Savaitės archyvose Būkime vieningi išliko kaip aktyvūs kovotojai su ševronu, aiškiai prijaučiantys sovietiniams laikams. Tačiau tai, kas šiuo metu rašoma ir rodoma jų internetinėme puslapyje, rodo, kad šie veikiai progresuoja. Keista, kad į tai niekas nereaguoja. Tiesa, Saugumo departamentas žada artimiausiomis dienomis visuomeniai paskelbti savo ataskaitą, kurią jau skaitė aukščiausi valstybės pareigūnai. Gal ten kokią nors reakciją pavyks aptikti? Šios savaitės pradžioje mažai žinomame portale pradėti rinkti parašai po 2 peticijomis. Pirmoji dėl visos Latvijos prijungimo prie Rusijos, kita tik dėl Klaipėdos krašto. Latvijos saugumo policija daug netuščia žodžiaudama pradėjo ikiteisminį tyrimą. Lietuvoje dėl to sukeltas nemenkas skandalas. Anot politologų provokacijos sumanytojai Ukrainos įvykių fone kelia sumaištį. Aš manau, kad stebi daug kas, kad Putinas bando surinkti žlugusios sovietinės imperijos likučius. Ir tie likučiai tikslingai aktyvizuojasi arba jie yra aktyvizuojami, taip, sakykime, dėl objektyvius tam tikrų separatistinių gal nuotaikų įvairiuose regionuose. Apie Lietuvą, jeigu šnekėti, aš manau, kad tas aktyvizavimas yra labai dirbtinis. Valstybės saugumo vadovas pačiai prezidentai raportavo, kad jo pavaldiniai provokacijos vykdytojų ieško išsijuose. Valstybės saugumo departamentas šituo klausimu labai stipriai domisi. Tačiau penktadienį saugumo atstovas savaitę informavo, kad į prokurorus nesikreips, nes tą jau padarė politikai. Peticiją dėl Klaipėdos krašto prijungimo prie Kaliningrado srities surado ir paskleidė uostamiestyje registruota viešoji įstaiga Būkime vieningi. Jos veikėjai internete tiesiog šėlsta pastaruosius įvykius Ukrainoje. Jie vadina Jungtinių valstijų ir ES karu prieš Rusiją. Ir žodį žodin kartoja prezidentą Putiną. Euromaidane siautėjo Baltijos šalyse apmokyti fašistai, kuriuos dosniai finansuoja Europą ir Ameriką per sąjūdį. Kviečia Landsbergį, Landsbergis važiuoja, nuvažiuoja Landsbergis, Landsbergis siunčia jaunimą konservatorių per... Finansuoja kas? Su vienu susiskambinau, patvirtino, kad finansavo sąjūdis. Kas sąjūdį finansuoja? Sąjūdį finansuoja Amerika. Mato, kad tuo geroju nepaims. Tada buvo finansuoti fašistai, kurie buvo apmokomi Lietuvoje, Lenkijoje, Estijoje ir taip toliau. Buvo pajungti fašistai. Fašistai pradėjo svaidyti Molotovo kokteilius į policiją, į Berkut, kurie stojo be ginkliai. Apie kontaktus su žemojtais kalbėjo Rusijos pareigūnai. Mes turime rugsėjį Maskvoje vykusio pasitarimo įrašą. Была попытка подключить жемайтов, достаточно тоже крупную группу, которая живет в Литве. Выходил я на них, с ними разговаривал, но они опасаются, руководство во всяком случае.
Akivaizdu, kad Rusijos pareigūnas turėjo galvoje prie Ševroną stojusios žygaičių bendruomenės lyderius. Jie Būkim vieningi veikėjus išvadino provokatoriais, kai šie siuntė pagalbos prašymus Rusijos ir Baltarusijos prezidentams. Savaitė tą kartą traukė viešumon prorusiškas vadinamųjų žemaičių kalbas. Kokie pulkai dalyvavo Žalgirio mūšį. Ir viskas, žinokit, istorija susidėlioja. Olegas gal primins, Žalgirio mūšį, kokie pulkai dalyvavo? Pulkai, galiu pabandyti atstatyti. Buvusios Tarybų sąjungos visa vakarinė dalis. Bet tai dabar, jeigu dabar sako, kad rusai puola, tai tada reiškia, jie buvo, kaip NATO, ne? Kaip NATO, ne dabar, ne? Šio veikėjų išvedžiojimai sudėti į visuomenės saugumo koncepciją, sutrumpintai VSK. Tačiau iš kur šios teorijos šaknys? Visuomenės saugumo koncepcija, tas pavadinimas yra išverstas iš rusų kalbos. Šias paskaitas originalo kalba skaito žmogus su generolo antpečiais, o viešina Būkime vieningi draugiškas portalas. Visuomenės saugumo koncepcija, rusiškai koncepcija общественной безопасности, sutrumpintai KOP, prieš maždaug 16 metų sukūrė Sovietų sąjungos kosminių pajėgų kariškiai. Pernai lapkritį ją dekretu patvirtino prezidentas Putinas. Autoriai teigia, kad sukūrė rytų civilizacijos instrumentą kovoje su absoliučiu blogiu vakarų civilizacija. Koncepcijos ideologai garbina Josifą Staliną, ne veltui pavadinimo trumpinys КОП, vienas iš Stalino slapyvardžių Коба. СССР во времена Сталина был, маяком для всех слаборазвитых стран. То есть люди на планете в то время тогда понимали, значит, в СССР цены снижаются, зарплата растет, то есть люди становятся все лучше. KOP autoriai ir jų sekėjai nepripažįsta Sovietų imperijos iširimo, teigia savo veiklą vykdantis visoje buvusios Sovietų valstybės teritorijoje. Kokių tikslų gali turėti šios ideologijos skleidėjai Lietuvoje? Tos priemonės, kurios yra nukreiptos į visuomenės, sąmonės valdymą, sakykime taip, į informacijos iškraipimą, į tai, kad visuomenę galima pajungti socialiniams politiniams procesams, kad juos galima suburti kažkokias mases, kurios, arba eitų protestuoti, arba rengtų kažkokius antikonstitucinius referendumus ir panašiai. Šiuos procesus akylai stebėti, o prireikų žalingą valstybėje veiklą užkardyti turėtų saugumo departamentas. Tačiau neteko girdėti, kad metų metus Lietuvoje skleidžiantis Rusijos generolų sukurtas sapalionės veikėjai būtų sulaukę bent oficialaus įspėjimo. Kodėl tam Landsbergiui taip naudinga? Sakau, kodėl? Buvo Rusijos agentas? Buvo. Perbėgo į Ameriką, dabar tarnauja šeimininkams. Sakau, jūs galvojate, jeigu iš Amerikos dabar išmestų jį, tai ką, rusas su duona ir druska jį pasitiktų? Patikėkit, kad ne, tai kas jam lieka? Jam belieka loti ant Rusijos iš visų jėgų apsiputojusiam ir taip toliau. Ar ką nors daro Lietuvos pareigūnai turėtų paaiškėti netrukus. Saugumo departamentas jau pateikė Valstybės gynimo tarybai praeitų metų veiklos ataskaitą. Dalis jos turėtų būti paviešinta. Kremliaus idėjų viešintojai Lietuvoje kol kas gali būti ramus, o štai vienam sausio 13-osios įtariamųjų pasisekė mažiau. Jis šią savaitę įkliuvo Lietuvos teisėsaugai. Panemunės pasienio poste įkliuvo Rusijos pilietis Jurijus Melas, įtariamasis sausio 13-osios žudynių byloje. Teismas leido jį suimti 2 mėnesiams. Lietuvos teisingumui iki šiol lieka nepasiekiami beveik 80 asmenų, tarp jų buvęs KGB būrio Alfa vadas Michailas Golovatovas. Seimas priėmė rezoliuciją, kuria pareiškė solidarumą su naujaja Ukrainos valdžia, griežtai pasmerkė Rusijos agresiją Ukrainoje ir Krymo okupaciją, bei paskelbė palaikantis Jungtinių valstijų bei ES vadovų tarybos sprendimus dėl sankcijų Rusijai. Tačiau nėra namų be dūmų. Pakso partijos narys Remigijus Žemaitaitis įsitikinęs, kad Krymo referendumas teisėtas, o socialdemokratė Birutė Vėsaitė abejoja sankcijų Rusijai reikalingumu. Po susitikimo su prezidente Valstybės saugumo departamento generalinis direktorius Gediminas Grina pažadėjo, kad kitą savaitę paskelbs viešą departamento ataskaitą, kurioje bus įvardyta konkrečių pavardžių. Porą dienų anksčiau LRT televizijos laidai Teisė žinoti Dalia Grybauskaitė sakė, jog kol kas departamentas nepateisina jokių lūkesčių, todėl jame pribrendo permainos. Premjeras Algirdas Butkevičius sako, kad tik gavus konkrečių faktų būtų sprendžiama dėl darbo partijos įkūrėjo Viktoro Uspaskicho veiklos valdančioje koalicijoje apribojimo. Anot premjero jis pats tokių duomenų neturi, o prezidentė jam pasakė, kad yra tam tikros informacijos, bet jis slapta. Ar tai reiškia, kad prezidentė nelabai pasitikė ir premjeru?
Pavadinimų keitimas darbo partijai gali kainuoti beveik 2 milijonus litų. Teismas nusprendė, kad po kelių reorganizacijų partija ne tik neturėjo teisės gauti beveik 2 milijonų litų dotacijos, bet ir netenka teisės į valstybės paramą iki naujų rinkimų. Ir Vyriausiųjų rinkimų komisija, ir darbo partija nepatenkintos tokiu sprendimu ir žada jį skųsti. Kad referendumo dėl žemės pardavimo užsieniečiams data būtų patvirtinta, reikės dar 2 balsavimų Seime. Paskutinis numatytas kovo 25-ąją. O per pirmą balsavimą Seimas pritarė politinės tarybos parinktai referendumo datai – birželio 29-ąjai. Aplinkos ministro Valentino Mazuronio patvirtinta žalos aplinkai metodika 3 kart padidino baudas, kurios bus skiriamos už deginant žolę aplinkai padarytą žalą. Iki šiol už vieną sudegintos pievos hektarą reikėjo atlyginti 1000 litų žalą, dabar teks mokėti 3000 litų. Piliečiai už žolės deginimą gali būti nubausti nuo 200 iki 1000 litų bauda, o pareigūnai nuo 400 iki 1200 litų. Kol aplinkos ministras kaunasi su brakonieriais ir žolės degintojais, jo partijos kolega, vidaus reikalų ministras, kaunasi su policininkais, kurie vykdo savo tiesioginės pareigas. Jo partijos Seimo frakcijos seniūnas kaunasi su gėjais, o tiesiog frakcijos narys įrodinėja Krymo referendumo teisėtumą. Bet kai šitos partijos pirmininkas jau kelinti metai vykdo misiją "Būsiu prezidentas", atrodytų viskas sustoja į savo vietas. Jei pirmas akmuo kreivai padėtas, tai visa siena bus kreiva. Byloja Lietuvių liaudies išmintis. Sudie.